Sveiki visi, labas Mo. Labas rytas. Šioje serijoje gaminsime keptą sumuštinį su mėsa, sūriu ir kiaušiniu. Tai kokie ingredientai jam paruošti bus, Mo? Baltos duonos, sūrio, kiaušinių, Taip. sviesto, Aha. mėsytės karšto rūkymo, vištienos skutynėlis, majonezas. Čia įdėta yra česnako šaukštelis ir smulkiai pjausto svogūno, druskos, pipirų. Išmaišome dabar padažą. Tai vienam sumuštiniui reiktų apie 2 šaukštų majonezo, ir atitinkamai kiek pagal skonį norite svogūnų ir česnako. Paimame batoną ir užtepame vieną pusę. Uždedame mėsą, užbrename sūrio, tai čia irgi grinai pagal skonį. Mes turime čia fermentinio sūrio ir čedaro sūrio. Gerai, uždedame va tokį trafaretą, galima sakyti, tai o jį nesunku pasidaryti, taip paėmus batoną, taip ir įspausti ant kieto paviršiaus. Uždedame vėl padažą ir įmušime kiaušinio baltymą. Čia vadėk. Juos panaudosime vėliau. Na ir paskutinis kiaušinis, kuris gali būti turės 2 trinius, jeigu taip nutiktų, tai pasitengsim padaryti dar vieną sumuštinį. Nu. Aišku, 2 trinis. 2. Tai gerai, padarysime dar vieną sumuštinį. Nu jau čia tai. Va. Aha. Išimti. Užbrensime šiek tiek pipirų. Aš druskos, va. Taip. Ir druskos. Tai žinai ką, daug to sūrio įsidėsim ir iškepsim čia Jo, iš šalia. tikrųjų mes taip ir padarysim. Jo. Va, mes taip ir padarysim, vaidėsim. Čia vienas bus, čia kitas. Daug biškis sviestų čia ir va. Aha. Uždedame sviesto ant kraštų, kad padarytume sumuštinį šiek tiek sultingesnį. Taip, temperatūrą nustatėm atsargiai čia. 180 laipsnių ir kepsime ją patinę. Nustatėme programą viršutinis ir apatinis kaitinimas ir kepsime kažkur apie 15 minučių. Ir tuomet įdedame trynę ant viršaus. Štai kaip gražiai atrodo. Išbrensime dar truputėlį druskos. Na, kadangi šitas kepimas užtruko, tai perkelsime į aukštesnę poziciją ir truputėlį padidinsime karštį. Temperatūrą, nes dar ganėtinai skysta čia viskas. Man greičiau bus. Truputėlį greičiau, nes jau labai užtruko. Tai kepim, bet to, kai sakiau, kai 2-5 minutės, tai kepim apie 20 minučių dar papildomų. Na, tai išimam. Tai bendras kepimo laikas apie 40 minučių iš tikrųjų. Tai kokie gražuoliai. Na, laukti tikrai vertėjo, jūs pasižiūrėkite. Oi, koks gražus. Nu tai, tu nufilmuosi. Nu tu nufilmuok, Mo. Jeigu dar nupaisluos kalbą. Bus gerai, va taip, va iš čia. Gerai? Va. Tariu tai bėg. Aha, nu žiūrėk. Nu Va, gerai, Mo va. filmuoja. Ir ką dabar paragausiu. Paragauk. Kol sumuštinį. Jeigu norite, kad baltymas būtų, tai yra trinys būtų neiškepęs, tai yra nekietas, tuomet tu kepkite trumpiau, aš tai mėgstu tokį. O, šau. Puikus sumuštinis, va. Ups, ne? Tikrai labai skanus. Va, ragauk kartu, man. Tikrai labai skanus. Taip. Tai ačiū, man, už tokį puikų sumuštinį. Ačiū žiūrovams už subscribimą, už laikimą, už komentarą. Tikrai viską. Nuoširdžiai dėkojame. Mums kiekviena peržiūra mes vertiname ir tikrai matome jūsų, kai kad jūs mus stebite. Tai ačiū Jums ir susitiksime kitą kartą. Iki malonaus. Mo užkandžiauja. Taip, taip. Nu ką, bet tikrai kokybiškai išėjo, ne, man?